Nėra jokių abejonių, jis žinomiausias žmogus istorijoje. Trečdalis pasaulio gyventojų, daugiau negu 2 milijardai žmonių seka juo. Jis daugiausiai mene bei literatūroje vaizduojama asmenybė. Time žurnalas jį pavadino pačiu įtakingiausiu kada nors gyvenusiu žmogumi. Bet kasgi tas Jėzus? Kas yra Jėzus? Kas yra Jėzus? Manau, kad... Tikiu, kad jis buvo žmogus. Jis yra Dievo sūnus. Netikiu, kad Jėzus iš tiesų egzistavo. Dievo sūnus? Jeigu privalau duoti atsakymą, sakyčiau, kad jis Dievas. Chelsea futbolo komandos krašto saugas. Net ir perskaitęs Bibliją negalėčiau tikėti visko, ką ten rašo. Man jis yra viskas. Kas yra Jėzus? Nuoširdžiai pasakysiu. Nežinau. Nesu labai religinga. Galbūt jis gelbėtojas ar kažkas panašaus. Aš manau, jog Jėzus yra kietas vyrukas gyvenęs prieš daug metų. Jis dalino žmonėms puikius patarimus. Taip viskas ir išaugo iki šių dienų. Daugelį metų nebuvau krikščionis. Gimiau ir augau advokatų šeimoje. Mano tėvas buvo advokatas, mano mama buvo advokatė, mano sesuo buvo advokatė, mano sūnus ir dukra yra advokatai, abu seneliai buvo advokatai, mano dėdė buvo advokatas. Jeigu būtume turėję katę, ji taip pat būtų buvusi advokatė. Mano tėvas buvo tradicijų nepuoselėjantis žydas. Nors daugelis jo šeimos narių mirė per holokaustą, jis pats to išvengė. Mano mama į bažnyčią neėjo. Mano tėvas save laikė agnostiku. Būdamas paaugliu, nusprendžiau, jog esu ateistas. Buvau diskutuoti mėgstantis ateistas. Nebandžiau savo diskusijomis priversti žmonės tapti ateistais. Tačiau, jeigu kas nors būtų bandęs paversti mane krikščionimi, būčiau turėjęs ką pasakyti šią temą. Įtariai žiūrėdavau į krikščionis, sutikau keletą jų baigęs mokyklą. Jie nulatos šypsodavosi ir man tai atrodė labai įtartina. Pirmaisiais mano studijų metais universitete kaimynystėje gyveno mano geras draugas Nikas Li. Aš perspėjau jį apie tuos įtartinus krikščionis. Liepiau neįsileisti jų į kambarį, bet pavėlavau. Jis jau buvo su jais susipažinęs. Vieną kartą jis su tuometinė drauge, dabartinė žmona Silike, grįžo namo ir pranešė, kad tapo krikščionimis. Baisiai išsigandau, juk jie buvo tokie nuostabų žmonės. Mąsčiau, kaip galėčiau jiems padėti. Nieko apie tai nenusimaniau, taigi nusprendžiau pradėti tyrinėti. Sugebėjau rasti seną Bibliją ir tą pačią naktį pradėjau skaityti. Pradėjau nuo Naujojo Testamento, perskaičiau Mato, Morkaus ir Luko Evangelijas. Apie 3 valandą ryto įpusėjau Evangeliją pagal Joną, tačiau užmigau. Tęsiau skaitymą kitą rytą, skaičiau visą dieną ir dieną po to. Buvau studentas, todėl turėjau daug laisvo laiko. Kai pasiekiau Naujojo Testamento pabaigą, supratau, kad tai, ką perskaičiau, yra tiesa. Krikščionybės neįmanoma įrodyti pasitelkus matematiką ar kitus mokslus. Mokslas yra labai svarbus, tačiau mokslas atsako į visai kitus klausimus. Mokslas atsako į klausimus, kada ir kaip šis pasaulis buvo sukurtas, bet mokslas negali atsakyti į klausimus, kas ir kodėl jį sukūrė. Įsivaizduokime, kad savo rankose turiu pyragą. Aš jį pats iškepiau ir daviau mokslininkui. Jis gali atsakyti į klausimą, kaip pyragas buvo iškeptas. Galbūt galėtų atsakyti ir kada jis buvo iškeptas. Bet tik aš galiu jums pasakyti, kas ir kodėl jį iškepė. Tik pyrago kūrėjas turi šiuos atsakymus. Tik aš galiu pasakyti, aš iškepiau šį pyragą. Ir aš galiu pasakyti, kodėl jį iškepiau. Taip pat yra ir su mūsų visata. Tik kūrėjas gali atskleisti, kas sukūrė šį pasaulį ir kodėl jis buvo sukurtas. Krikščionybė teigia, kad kūrėjas būtent tai ir padarė. Kūrėjas atskleidė save, savo kūrinyje per žmogų, per Jėzų Kristų. Tai rodo ne gamtamoksliniai teiginiai, nes jie nėra vieninteliai tinkami įrodymai, bet istoriniai šaltiniai.
Kai buvau advokatas, būtent šie įrodymai ir buvo svarbiausi. Prisiekusiems yra pateikiami istoriniai faktai, įrodymai, kurių jie nežino, nes jų ten nebuvo. Kas kartą priimant sprendimą, prisiekusieji pasikliauja jiems pateiktais įrodymais. Aš negalėčiau būti krikščionimi, jeigu netikėčiau, jog yra tai įrodančių faktų. Negalėčiau sau leisti aklai tikėti. Tikėjimas Kristumi man yra pasitikėjimas, kuris remiasi tvirtais istoriniais įrodymais. Galbūt jums kyla klausimas, kodėl pradedame nuo Jėzaus. Aš net netikėjau, jog Dievas egzistuoja, tačiau aš pradėjau tikėti Dievu per Jėzų. Jo prisikėlimas tvirtai teigia, jog šis pasaulis turi kūrėją ir kad šis kūrėjas turi būti matomas per Kristaus prizmę. Manoma, jog Jėzus Nazarietis vaikščiojo šiomis gatvėmis prieš 2000 metų. Tačiau ar yra įrodymų galinčių patvirtinti jo egzistavimą? Įrodymų iš tiesų yra labai daug. Nei vienas save gerbiantis istorikas nenuneigtų, jog Jėzus egzistavo. Romos istorikai Tacitas ir Svetonijus rašė apie Jėzų po to, kai apie jį rašė pirmojo amžiaus žydų istorikas Juozapas. Jis Kristų apibūdino kaip nuostabių darbų darytoją, aprašė jo nukryžiavimą bei prisikėlimą. Taigi Jėzus egzistavimą įrodo daug teiginių, randamų už Naujojo Testamento ribų. Tačiau dauguma įrodymų yra būtent Naujajame Testamente. Kartais žmonės dvejoja, kaip galima tikėti tuo, kas ten parašyta, juk praėjo tiek daug laiko. Kaip galime būti tikri, jog tai, kas užrašyta, nepasikeitė metams bėgant? Mes galime būti tikri dėl mokslo vadinamo teksto kritika. Teksto kritika tiria tiek ankstyvų tekstų kopijų mums prieinama šiandien. Taip pat yra tikrinamas laiko tarpas tarp originalaus teksto bei ankstyviausios jo kopijos. Paprastai tariant, kuo daugiau rankraščių turime ir kuo anksčiau jie yra parašyti, tuo mažiau klausimų kyla dėl originalo patikimumo. Palyginkime Bibliją su kitais ankstyvaisiais tekstais, plačiai naudojamais švietimo įstaigose. Pavyzdžiui, graikų istorikai Herodotas ir Tukididas rašė 5 amžiuje prieš Kristų. Bet anksčiausia mūsų turima kopija yra iš 10 amžiaus po Kristaus. Tarp šių tekstų yra 1300 metų tarpas, ir mes turime tik 8 kopijas. Tarp Romos istoriko Tacito originalo teksto ir pirmųjų mūsų turimų rankraščių yra 1000 metų tarpas. Mes turime tik 20 kopijų. Dar vienas klasikinis tekstas – Cezario galų karo užrašai. 950 metų tarpas tarp originalaus teksto bei ankstyviausios mūsų turimos kopijos, kurių iš viso turime tik 9 ar 10. Dar vienas pavyzdys – garsioji Livijaus Romos istorija. 900 metų tarpas tarp originalų ir pirmųjų kopijų, o jų turime tik 20. Tačiau, kai žvelgiame į Naująjį Testamentą, situacija yra visai kitokia. Tekstai buvo parašyti tarp 40-ųjų ir 100-ųjų metų po Kristaus. Ankstyvieji mūsų turimi rankraščiai yra iš 130-ųjų metų po Kristaus, o visas rankraščių rinkinys iš 350-ųjų metų. Turime daugiau nei 5300 kopijų graikų kalba, 10000 vertimų lotynų kalba, bei 9300 vertimų į kitas kalbas. Taigi galime būti tikri, kad mūsų turimi Naujojo Testamento rankraščiai yra tikslūs, autentiški bei vientisi. Nuostabus dalykas Biblijoje yra trumpas laiko tarpas tarp aprašytų įvykių bei mūsų turimų kopijų aprašančių tos įvykius. Daugelio aspektų Biblija, kokią dabar ją turime, yra daug patikimesnė negu kiti tekstai. Kaip mokslininkas drąsiai pasitikiu ir remiuosi šią informaciją. Vienas geriausių teksto kritikos mokslininkų, profesorius F.J. Hortas, yra pasakęs, Naujojo Testamento tekstai nebejotinai išsiskiria iš kitų ankstyvųjų prozos raštų turimų įrodymų kiekių bei įvairumų. Joks save gerbiantis istorikas nedrįstų ginčyti su šiuo teiginiu. Taigi tiek iš Naujajame Testamente esančių, tiek iš istorinių šaltinių. Žinome, kad Jėzus egzistavo. Tačiau kas jis buvo? Žinome, kad jis buvo žmogus. Jis turėjo žmogaus kūną, jis valgė, gėrė, prakaitavo, pavargdavo, kentėjo.
Jis taip pat jautė žmogiškas emocijas. Jis mylėjo, džiaugėsi, liūdėjo. Jis patyrė žmogiškus potyrius. Jis užaugo šeimoje, mokėsi, dirbo, buvo gundomas, gėdėjo, buvo kankinamas ir nužudytas. Daugelis sutiktų, kad Kristus buvo žmogus ir tik žmogus. Galbūt jis buvo nuostabus rašto mokytojas, bet tik mokytojas. Kiti sakytų, jog jis buvo daugiau negu žmogus. Muzikinės grupės YouTube lyderis Bono yra pasakęs, nemanau, kad užtenka pasakyti, jog jis buvo puikus mąstytojas ar filosofas, nes jis sakėsi esas Mesijas. Būtent dėl to jis ir buvo nukryžiuotas. Jį nukryžiavo, nes jis sakėsi esas Dievo sūnus. Kaip suprantu, arba jis buvo Dievo sūnus, arba jis buvo beprotis. Man yra be galo sunku patikėti, kad per 2000 metų tiek daug žmonių gyvenimų buvo paliesta, įkvėpta ir pakeista kažkokio bepročio. Netikiu. Jis tęsė. Tikiu, kad Jėzus buvo Dievo sūnus. Kokie įrodymai padėtų patikėti, kad Jėzus buvo daugiau nei nuostabus rašto žinovas? Mums padėti gali du dalykai. Pirma, ką Jėzus kalbėjo apie save? Jeigu Jėzus nemanė esas Dievas, to užtektų įrodyti, kad jis nėra Dievas. Antra, jeigu jis sakėsi esas Dievas, ar jis buvo teisus? Ką vis dėlto Jėzus kalbėjo apie save? Pirmas įrodymas jo mokymo širdis buvo jis pats. Daugelis nuostabių rašto aiškintojų dėmesį kreipia nuo savęs, jie nenori, kad į juos būtų žiūrima, jie kreipia kitų žvilgsnius į Dievą. Jėzus, kuris įkūnijo nuolankumą kreipdamas žmonių žvilgsnius į Dievą, rodė pats į save. Jis liepė žiūrėti į jį, eiti pas jį. Jau kalbėjome apie prasmės paiešką, dvasinį alkį, kurio niekas negali numalšinti. Jėzus sakė, aš esu gyvenimo duona. Kas ateina pas mane, niekuomet nebealks. Priklausomybė yra didelė problema mūsų visuomenėje, Jėzus sakė. Jei tad sūnus, tai yra jis pats, jūs išvaduos, tai būsite iš tiesų laisvi. Dėl visų dalykų, kuriuos nešiojamės, rūpeščiai, nerimas, kaltė, baimė, Jėzus sakė. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, aš jūs atgaivinsiu, jis sakė. Kas jūs priima, tas mane priima. O kas priima mane, tas priima tą, kuris mane siuntė. Kas yra matęs mane, yra matęs tėvą. Atleidimas yra krikščionybės pagrindas. Jėzus sakė žmonėms, tavo nuodėmės atleistos. Jeigu kažkas nusideda prieš tave, tu gali jam atleisti. Bet negali eiti prie kiekvieno ir sakyti, tavo nuodėmės tau atleistos. Kai Jėzus ištarė šiuos žodžius, rašto žinovas stebėjosi, kas gali atleisti nuodėmės, jei ne vienas Dievas. Tačiau Jėzus teigia galys tai padaryti. Jėzus sakė, kad atėjo ir atidavė savo gyvybę tam, kad žmonėms būtų atleistos jų nuodėmės. Vienas tiesmukiškiausių Jėzus pasakytų teiginių yra parašytas Evangelijos pagal Joną 10 skyriuje 30 eilutėje. Jėzus sakė, aš ir tėvas esame viena. Rašto aiškintojai tokį teiginį laikė piktžodžiavimu prieš patį Dievą. Tokie žodžiai reiškia savęs lyginimą su Dievu. Nusižengusioje laukė užmėtymas akmenimis. Žmonės jau buvo pasiruošę akmenimis užmėtyti Jėzų, kai jis tarė, tėvo valia esu jums padaręs daug gerų darbų, už kurįgi darbą jūs užmušite mane. Jie atsakė, jog baudžia jį ne už padarytus stebuklus, o dėl piktžodžiavimo, nes jis paprastas žmogus teigia esas Dievas. Kai žvelgiame į visus mūsų turimus įrodymus, yra aišku, kad Jėzus tikrai teigia esas Dievas. Tai stebinantis teiginys, kuris privalo būti patikrintas. Pagalvokite, yra tik trys galimybės. Arba tai netiesa, ir Jėzus žinojo, kad tai netiesa, vadinasi, jis buvo melagis, arba tai buvo netiesa ir Jėzus nesuprato, jog tai yra netiesa. Jis nuoširdžiai tikėjo esas Dievo sūnus, vadinasi, apsigavo. Galbūt pavadintume jį išprotėjusiu. Tačiau logiškai mąstant yra tik viena galimybė, kad tai yra tiesa. Jis sakė tiesą. Klaivas Steiplsas Liuisas, Kembridžo profesorius, geriausiai žinomas kaip Narnijos kronikų autorius, yra pasakęs, žmogus, kuris būtų tik tai žmogus ir kalbėtų tokius dalykus, kokius kalbėjo Jėzus, negalėtų būti didis dvasinis mokytojas. Jis tikriausiai buvo beprotis, nes kitu atveju tikriausiai pats velnės iš pragaro. Todėl mums lieka bauginanti alternatyva. Arba Jėzus buvo ir yra Dievo sūnus, arba jis beprotis, ir dar kas nors blogiau. Bet nešnekėkim nesąmonių, kad jis buvo didis mirtingas mokytojas. Jis savęs taip nepristatė.
net neketino tokiu prisistatyti. Taigi, ar Jėzus buvo teisus, sakydamas, kad yra Dievo sūnus, kas galėtų įrodyti šį teiginį? Pirmasis įrodymas yra jo mokymas. Naujasis testamentas aprašo, kad Kristaus mokymo pasiklausyti susirinkdavo minios. Vienas iš tų kartų buvo ant iš jį panašaus kalno, kai daugiau negu 5000 žmonių susirinko pasiklausyti Jėzaus mokymo. Dabar kalno pamokslas yra laikomas vienu geriausių visų laikų mokymų. Jėzaus mokymas yra mūsų visos civilizacijos pagrindas. Daugelis mūsų įstatymų yra paremti Kristaus mokymu. Mylėk savo artimą kaip save patį. Kaip norite, kad jums žmonės darytų, taip ir jūs darykite jiems. Tai šis, viską keičiantis įsakymas, mylėk savo priešus. Pasistūmėjome į priekį visose mokslo ir technologijos srityse, tačiau per 2000 metų niekas nesugebėjo pagerinti moralinio Jėzaus mokymo. Tai geriausiai kada nors ištarti žodžiai. Tai žodžiai, kuriuos gali ištarti pats Dievas. Kitas Jėzaus išskirtinumas yra jo meilė visuomenės atstumtiesiems. Jis maitino alkanuosius, gydė sergančiuosius. Jo asmenybė įkvėpė tūkstančius, kurie nelaikė savęs krikščionimis. Time žurnalas jį vardijo kaip pastoviausią skaistumo, nesavanaudiškumo bei meilės simbolį vakarietiškosios žmonijos istorijoje. Net jo priešai nerado prie ko prikipti, o jo draugai teigė, jog jis niekada nenusidėjo. Yra manoma, jog mūsų asmenybė labiausiai išbandoma, kai jaučiame įtampą ar skausmą. Kai Jėzus buvo kankinamas, jis sakė, Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Dar vienas įrodymas. Senojo testamento pranašysčių išsipildymas. Joks kitas asmuo neturėjo tiek daug tekstų parašytų apie jį dar prieš jam gimstant. Jėzus išpildė daugiau kaip 300 pranašysčių iš Senojo testamento. 29 iš jų buvo išpildytos per vieną dieną. Žinoma, galima būtų sakyti, kad Jėzus buvo protingas sukčius, sąmoningai norėjęs apgauti tuos žmones. Jis perskaitė visas tas pranašystes ir pamanė, taip, eisiu ir išpildysiu jas visas. Šios teorijos minusas yra tas, kad pirma, tų pranašysčių buvo be galo daug. O antra, mąstant logiškai, jis negalėjo kai kurių įvykių suplanuoti. Būta tikslių pranašysčių apie jo mirtį, apie jo kapo vietą, netgi apie jo gimimo vietą. Protingas sukčius paskaitytų šią pranašystę ir pagalvotų, o ne, aš turėjau gimti Betlėjuje, per vėlu. Paskutinis įrodymas jo pergalė prieš mirtį. Fizinis Jėzaus prisikėlimas yra kertinis krikščionybės akmuo. Tai yra aktualu kiekvienam iš mūsų. Nes mes visi mirsime. Statistika nemeluoja. Žmonės miršta. Kai esame laidotuvėse, regime į duobę leidžiamą karstą. Atrodo, kad visiems laikams. Taip ir yra. Nebent Jėzus mirė, buvo palaidotas ir prisikėlė iš numirusių. Šiuo atveju, mirtis yra nugalėta. Tačiau, ar tai tik graži svajonė? Ar tikite Jėzaus prisikėlimu iš mirties? Prisikėlė iš numirusiųjų? Mane taip išmokė, tačiau nežinau, negaliu pasakyti nei taip, nei ne. Taip, tikiu, kad Jėzus prisikėlė iš numirusiųjų. Kaip mokslininkas, manau, kad tai neįmanoma. Manau, kad taip. Ne. Taip, taip, tikiu. Aš tikrai netikiu, kad Jėzus prisikėlė iš mirties. Tikrai nemanau. Ne. Jėzus neprisikėlė. Tai nesąmonė. Tai galėtų būti metafora, tiesa? Galbūt jis vartojo narkotikus? Aišku, kad jis prisikėlė. Tikrai to tikiu, 100%. Santykis, kurį turiu su juo, man yra nepakartojamas įrodymas. Nesu tikra. Nežinau. Jėzus prisikėlimui patvirtinti galima remtis keturiais įrodymais. Pirmasis jo nebuvimas kape. Niekas dar nėra pateikęs tinkamų paaiškinimų, kodėl Jėzaus kūno nebuvo kape tą pirmąją Velykų dieną. Žmonės sugalvojo visokiausių paaiškinimų. Pavyzdžiui, galbūt valdžios atstovai pavogė kūną. Šiuo atveju, kodėl jie negražino jo atgal, kai žmonės pradėjo skleisti žinią apie Kristaus prisikėlimą? Galbūt jo kūną pavogė vagys. Juk mokiniai išgirdė, kad kažkas matė Jėzų po jo mirties, nubėgo į kapą.
Jis nebuvo tuščias, viduje jie rado laidojimų drabužius, į kuriuos buvo įviniotas Jėzaus kūnas. Vienintelis vertės turintis daiktas, kurį vagis galėjo pasiimti, liko kape. Paliktieji drabužiai gulėjo lyg kokonas, iš kurio buvo išsiritęs drugelis, o medžiaga, kuria buvo uždengtas Jėzaus veidas, buvo sulankstyta ir padėta visai kitą vietą. Kai mokiniai tai pamatė, jie patikėjo. Antrasis įrodymas – Jėzaus buvimas su mokiniais. Jo prisikėlimo metu Jėzų matė 11 skirtingų kartų, ir per vieną jų jis pasirodė daugiau negu 500 žmonių grupiai. Gal tai buvo tiesiog halucinacija, kurias mato įsitempę, jautrus, sergantis, vartojantis narkotikus, ar lakia vaizduotę turinti žmonės? Tačiau mokiniai netitinka nei vienos iš šių kategorijų. Jie buvo cinikai kaip Tomas. Ištvermingi žvejai, mokesčių rinkėjai, kurie tikrai nematė jokių halucinacijų. Trečiasis įrodymas – mokinių pasikeitimas. Jie buvo nusivylę bei praradę viltį, nes jų lyderis mirė. Bet staiga įvyko virsmas. Jie pradėjo sakyti, kad matė Jėzų, tvirtino, kad jis prisikėlė tikrai. Visiems skleidė šią žinę. Laikui bėgant, beveik visi buvo nužudyti dėl savo tikėjimo. Jie buvo nukryžiuoti, kankinami, buvo nukirstos jų galvos. Jeigu jie tiesiog bandė apgauti žmonės, visą, ką jiems tai reikėjo pasakyti, tai ne, vis dėlto tai netiesa. Bet jie niekada to nepasakė, nes žinojo, kad tai yra tiesa. Ši tiesa visapusiškai pakeitė jų gyvenimus. To padarinys yra ypatingas judėjimas paplitęs po visą pasaulį. Joks kitas judėjimas nebuvo toks didelis, kaip šis. Ir ketvirtas įrodymas – šis judėjimas vis dar tęsiasi iki šių dienų. Šiandien pasaulyje yra 2,3 milijardo krikščionių iš skirtingų etninių grupių, žemynų, tautybių, ekonominių, socialinių bei intelektualinių sluoksnių. Visi šie žmonės kalba apie susitikimą su prisikėlusioju Jėzumi Kristumi. Taigi, ką manome apie Jėzų? Man atrodo aišku, kad Jėzus tikrai sakėsi esas Dievas. Žvelgiant į jo mokymą, nugyventą gyvenimą, asmenybę, pranašyčių išsipildymą bei prisikėlimą, tvirtinti, jog Jėzus buvo išprotėjęs ar sukčius, man atrodo absurdas, nelogiška. Tiesą pasakius, netgi neįtikėtina. Kita vertus, tai suteikia nenuginčiamų įrodymų, jog Jėzus sakė apie save tiesą. Kai žiūrėjau į įrodymus, kai aš skaičiau Naująjį Testamentą, supratau, kad tai yra tiesa. Nenorėjau tapti krikščionimi, nes maniau, kad nuo tos minutės būsiu labai nelaimingas, todėl stengiausi šį sprendimą atidėti. Mąsčiau, jog atidėsiu sprendimą tapti krikščionimi iki tol, kai gulėsiu mirties patale. Tuomet suvokiau, kad tai nebūtų intelektualiai sąžininga. Nenorimis pasakiau. Taip. Gerai. Ta pačia akimirka, aš ją atsimenu labai aiškiai, įsitikinimas, kad tai tiesa iš čia iš galvos, nusileido čia į širdį, kai patyriau santykį su Jėzumi. Supratau, kad priėmė šį sprendimą, radau tai, ko ieškojau visą gyvenimą. Kažką, kas suteikė mano gyvenimui prasme. Tikrai nesitikėjau ją rasti čia. Bet tuo metu supratau, kad tai, ką sakė Jėzus, yra tiesa. Jėzus pasakė, aš atėjau, kad žmonės turėtų gyvenimą, kad apšėjo turėtų. Tai tikrai yra tiesa. Dievas atskleidė save per Jėzų. Jėzus tikrai yra tas, kas jis sakosi esas. Jėzus tikrai prisikėlė iš numirusiųjų. Po mirties yra viltis. Yra viltis ir gyvenimui. Dabar, per santykį su Jėzumi, mes randame gyvenimą. Pilna vertė gyvenimą. Išvertė Nora Kančiauskytė. Teksto redaktorė Janina Mackelienė. Įgarsino Vilius Kaminskas ir Simona Jocevičiūtė. Garso režisieriai Linas Kaminskas ir Rimas Macevičius.
Lietuvišką Alfa filmų įgarsinimą parėmė Katalikų bažnyčios Kauno arkivyskupija, Klaipėdos miesto bažnyčia ir Vilniaus Laisvųjų krikščionių bažnyčia.